Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 618. Ačiū visiems, kad esate, ačiū visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad pakomentuojate. Ačiū visiems, kad siunčiate mums įvairiausią medžiagėlį ir net pradžioj pradėsiu nuo jūsų atsiustos būtent tokios, nu, kaip sakyt, kompozicijos, kurios prašiau prieš tai, tai atsiuntė tik tai, kad gal truputėlį gal užvėluotai aš ją pateiksiu, bet dabar toks laikmetis, vėliau paaiškinsiu koks. Ir ačiū visiems, kad paremėte visą mūsų komandą, tiek Patreon platformą, tiek pervesdami paramėliai komiko teatrą ar paspausdami tą apačioje esantį mygtuką. Ačiū ir tapdami mūsų kanalo klubo nariais ir aukotojais, kiek tai norite pagal savo pageidavimą, ten galite paaukoti. Ten visa instrukcija yra ir važiuojame. Važiuojame kaip visą laiką nuo įdomių arba gerų žinių. Tai ir, kaip sakiau, kaip jau anonsavau, reiškia toks nedidelis jūsų siuntinukas, tokia kaip ir šaržas, galbūt karikatūra, taip sakant, kurią sukomponavo dirbtinis intelektas, mane padarė su plaukais. Kaip aš atrodyčiau su plaukais, štai čia dabar ir matote ir sako, kadangi žiūrovas mūsų, kadangi prašėt karikatūros, tai tiesiog pagalvojau, kad būtų įdomu pažiūrėti, kaip jūs atrodot su plaukais. Man regis asmeniškai, kad aš esu gal kiek gražesnis, nu, bet yra kaip yra, tai dėl to nesiginčysiu. Bet, nu, šypsena kelia toks reikalas ir čia su kuo ir sveikinu, kad atsiliepėt į mano pakvietimą siūsti įvairias karikatūras, nes prieš tai buvau parodęs vaiko piešinį, kaip jis įsivaizduoja, nupiešė Petrą Gražulį. Aš sakiau, kad gal Petras truputėlį gražesnis, bet ir šitoj vat dirbtinio intelekto sukurtojtoj kompozicijai, man regis, gyvai aš esu gražesnis. Bet čia mano subjektyvi nuomonė. Tiesa, dar noriu pasidžiaugti, čia irgi gera žinia, kad vyksta mūsų susitikimai prie fūros, fūra važinėja po visą Lietuvą, šį savaitgalį Aukštaitiją lankau, šeštadienį, beros ar sekmadienį bus turbūt Anykščiuose, Panevėžy, Kupiškis, Biržai, ten, žodžiu, aš to tikslaus grafiko nežinau, bet važinėja dabar ir jau paskutiniam dienom važinėja, bet aš negaliu sudalyvauti, visą laiką prie fūros ateinu, dalyvauju ir Marijampoliai, net atėjo moteriškė ir įteikė, reiškia, gėlių, tikrai, močiutė, tikrai nuoširdžiai ačiū, su gėlėm mūsų tinka žmonės, tikrai nemažai susirenka, palaikymas iš tikrųjų didelis, išskyrus, kad vienas kitas konservatnikas tai reikia, kaip nekeista, necenzūrinę rusišką leksiką. Nu jo. Mes ne vatai vatnikai, o rusiškai keikiasi jie. Bet čia tiek to, važiuojame toliau, kita žinutė vis dar tampo ir persekioja Tapinas mane ir bando užtampyti teismais, jau virš 2 metų vyksta epopėja ir gal baigsis kitais metais. Gal baigsis kitais metais, čia tiesiog padariau tokį reportažėlį. Sveiki, šiandien teismo diena, nežiūrint, kad rinkimai su Tapinu ir vėl tąsimasis, vėl laiko gaišimas nuo pat ankstyvo ryto iki gilios popietės ir dar bus ir kitą savaitę teismai ir tamposi iš tikrųjų dėl visiškų niekų, tiesiog bandoma išsekinti fiziškai, finansiškai ir užtampyti. Tik tai, kad mūsų neišgąsdins, mes dirbam toliau ir tikrai žinom, kad vis dėlto tiesa yra mūsų pusėje. Visiems gerų dienų. Aš manau, kad čia viskas kaip ir aišku, matėte ir patį skundiką ir teisme vyko įvairios peripetijos, bet realiai jau dalies savo tų kaltinimų, ten iš 70 berods jau atsisakė patys, nesuprato, kad prirašė realiai nesąmonių, dėl kitų irgi blaškos ir nesugeba įrodyti savo teisėtumo, teisumo nesugeba įrodyti ir tas visas teismas, kuo toliau, tuo labiau vyksta panašėja į cirką, sakykim taip. Jau pusmetis gal dar liko ir bus kažkokie pirmieji teismo sprendimai. Tai čia vis trukdo, vis persekioja, vis bando užtampyti po teismus, o juk teisme praleidau visą dieną. Nuo ankstyvo ryto išvažiuoti reikėjo prieš 7 ir namo grįžau praktiškai po 7 jau. Tai visą dieną tasiausi va su mano gerbėjais. Toks susitikimas buvo, galima sakyti, rinkiminis. Važiuojame toliau. Iš žmonių tyčiojasi įvairiausiais būdais. Mes jau ne kartą sakėm, kad pirminė sveikatos priežiūra, pirminis tas lygis konsultacinis yra sužlugdytas. Odontologai irgi, ta prasme, dirba, įvairiausiai skubi pagalba. Su skausmai, su kito irgi yra pavirtusi į skubiai lėta pagalba, taip sakyčiau, taip. Tau suteiks skubiai pagalba per savaitę 2, greičiausiai per kelias dienas. Čia vadinasi skubi pagalba. Žmonės atsiuntė. Mūsų žiūrovas. Sveiki, rekomendavo jums parašyti apie savo situaciją. Žodžiu, rimtas danties skausmas. Vargais negalais nulėkiam su žmonai Kauno miesto polikliniką. Ten praskanuoja žandikaulių. Failą įkelia į flešą, 15 eurų sumokėjom. Ir sako, eikit į registratūrą su diagnoze, nueinam. Sako, eilė jūsų spalio mėnesį. Čia, kaip matote, praėjusią savaitę, trečiadienį atsiųstas reikalas. Spalio mėnesį, praktiškai už mėnesio. Skambinam jau į kliniką, sako, penktadienį. Tai va, ir tokia mintis. Na, fik tada tas privalomas sveikatos draudimas. Kam jisai reikalingas tas sveikatos draudimas, jeigu ta skubi pagalba su skausmu po 2 dienų ir pasakė, kad tuos dantis skaudančius 2 nustatė, kad dantis, čia matote tą, reiškia, tą diagnozavimo, reiškia, tą išrašą visą, tą flešiuką matote, ir pasakė, kad penktadienį išraus 2 dantis studentas kažkoks. Čia vadinasi skubi pagalba su skausmu. Ką daryti tas 2 dienas? Tipo kentė. Gal išgerk vaistą, gal tą, bet jeigu ten jau supuliavo, tai ir vaistai nuskausminantis principė to skausmo užgesinti negali. Taip dar niekada nebuvo, kad va taip. Su skausmu atvažiavus, bėgant, prašyti pagalbos, sako, tai gal spalį mes tave priimsim po mėnesio, nes tau skauda, tai čia bus greitai. Jeigu neskaudėtų, tai būtų 2050 metų kovo 14, 9 val. Galėtumėt? Vat kažkoks toks. Čia jau anekdotus galima kurti apie mūsų sveikatos apsaugą, kuri sugriauta visiškai ir principė sveikatos apsauga neužsiima gydymų. Tai yra faktas, aš manau, kad ne vienas jūsų tuo įsitikinot. Važiuojame toliau. Užpakalis atidirbinėjo čia tuos, sakykim, euriukus, uždėjus 600 eurų baudas visiems nenorintiems skiepintis ir atėmus iš jų pašalpas, kam durniems pinigai, lėšų užtektų ne tik 10 metrų aukščio tvorai pasienyje su Baltarusija, bet ir šeimų maršo, vatnikų ir runkelių deportavimui iš Lietuvos įstatymo numatyta tvarka. Čia jo įrašas toks buvo 21 metais. Ir čia, žinot, čia visko yra. Ir patyčios, ir grasinimas susidoroti, ir viskas. Ir nuobaudų jiems visiems tokiems nebuvo. Ir aš priminsiu, kad ir pats tas ministras Vėryga, reiškia, buvo toksai, kur sakė, jums kaukių nereikia. Nes kaukės niekam nepadeda ir apskritai čia visi per brangiai tas kaukės pardavinėja, jie žinot, va taip tokie. Bet aš išsiaiškinsiu, kodėl piktnaudžiauja kaukių kainom, o kaukėsgi nepadeda. Kam? Plaukit rankas su muilu. Čia ministro žodžiai. Tuo metu ministras, va taip, pasidėjus tai 20 metais tai lygai, va tai, tokiai, tipo nežinomai, sakė, plaukit rankas ir... O po to tas pats ministras visus, vat, kaip ir šitas Užpakalis, Andrius Užkalnis, atsiprašau, bet mažai ko skiriasi čia. Ar taip pavadinsi, kvapas iš jų vis tiek toks pats. Tas pats ministras įsakė gaudyti žmonės be kaukių po vieną bėgiojančius miške ir dėti jiem baudas, kad jie nedėvi kaukių, kurios nereikalingos ir nieko neapsaugo. Ministras Vėryga. Gėdingų, sakyčiau, apraiškų, kaip pardavinėjimas kaukės, kurios be to, kad nieko nesprendžia, jos ir šiaip nerekomenduojame jas naudoti, nes jos neapsaugo, aš galiu dar sykį tą pakartot, bet maža to, kad neapsaugo, jos dabar parduodama kelis kartus už didesnę kainą, tai tikrai pasiaiškinsim su teisininkais, ar to negalima vertinti kaip kažkokią piktnaudžiavimo situaciją, nes realiai pagrindo tokiai kainai nėra jokio. Ir plus, kad tai yra nereikalinga net ir prekė tokiai situacijai. Pirkit muilą, plaukit rankas ir viskas bus gerai. Nebūtina spiritinė priemonė tam, kad rankų higieną užsitikrint. Tai nereikia lakstyti po vaistinės, pirkti ten salicilo rūgštį ar dar kažkokius reikalus. Taip sakė vaistinės, liko tik briliantinė žaluma. Nu, ten irgi daug spirito yra, galima terliuotis, visi žinos, kad tikrai rankas dezinfekavot, bet čia yra tikrai be komentaro. Nereikia to daryti. Lygiai kaip kaukių nereikia pirkti ir prisipirkus paskui sakyti, kad kažkam jų trūksta, nes jų nereikia tiesiog. Ir nereikia ir to salicilo rūgšties ten pirkti, nes nereikalinga. Yra muilas, plaukit rankas, tikrai užtenka. Čia net komento daugiau nėra ką, beje, tu tokių vat grasintojų tengi buvo ir pats dėduliai Landsbergis sakė, visi šitie yra žudikai ir juos reikėtų, kaip sakyti, išnaikinti. Muzikologas, nieko bendro su medicina neturintis grasina. Beje, čia tų tokių grasintojų susidoroti tuo metu buvo ir dabartinis Uspaskio draugelis, antras berot sąraše ten jų. Antras sąraše KGB buvęs majoras berots, kadrinis karininkas ir tas grasino susidoroti. Tiesa, kaip darbdavių ten kažkoks asociacijos atstovas. Žiūrėkit, Lietuvos darbdavių konfederacijos prezidentas Danas Arlauskas sakė, kad ši kaip ir bet kokia kita privaloma galimybė versle vertinama teigiamai, jau pasigirsta, kad čia bus supriešinimas, bet mes nelabai to matome, tai įmoniai suteikia daugiau galimybių reaguoti tam tikrus iššūkius, žiūrime neutraliai, naujos galimybės, mus visą laiką žiūrime, bet ar jumis pasinaudosime, bus kitas dalykas. Priverstinis privalomas skiepijimas. Jisai vertina teigiamai ir jisai manė, kad čia visi yra žudikai, blogiečiai. Ir tas dabartinis jų ten koks tai lyderis Puidokas sako, mūsų krikščioniškos demokratijos partijos suvažiavime pristatytas ir patvirtintas kandidatų sąrašas ir jame yra gerai žinomi savo vertybinę pasaulėžiūrą artimi žmonės. Danas Arlauskas, konfederacijos generalinis direktorius, buvęs KGB majoras, konkretus kadrinis KGBistas, prisipažinęs tiesa, bet mesgi, vyresni žmonės žinom, net patys KGBistai sako, buvusių KGBistų nebūna. Vertybėm, žinoma savo vertybėm, savo KGBistiniam vertybėm ir priverstinių pabadavimų receptiniais vaistais, kur net recepto nereikėjo, be recepto visiems jėga brūko vaistą, kuris negali tikti visiems žmonėms. Su liūdnom pasiekmėm, kaip dabar paaiškėjo, labai liūdnom. Ir čia ta istorija prisiminus iš tikrųjų, koktų darosi, kokie mankurtai, kokie stribai realiai, stribai. Jeigu Užkalnis, vaidino stribą, tai šitas, tai konkrečiai NKVD stribas. Ir nuo savo to stribizmo gynė toli ir nukeliavo. Ir čia va tokia šaikutė, tokia linksma kompanija sako, mes esam stribai vertybininkai, tai mes su tom vertybėm ateisim pas jūs pasibučiavot. Toks, kaip suprantu, gilus ir nuodingas bučinukas būtų iš jų, jeigu jie nedaug dievė būtų išrinkti. Važiuojame toliau. 400 bedarbių, va taip vienu šūviu. Piu, ir yra. Telija atleidžia 400 darbuotojų ir jie darbo neteks dar šiemet. 400 darbo netekusių žmonių patenka į bedarbių gretas. 400 tai yra iš tikrųjų didelis skaičius. Jie ten kažką prastina, gerina kaip visada, norėdami pagerinti jūsų aptarnavimą, jie atleidžia kitus žmonės, kad jum pagerėtų aptarnavimas. Ten tie standartiniai, tradiciniai, va tokie makaronų kabinimai yra čia pat. Tiek liberastai visą šitą, teista partija liberalų, tiek tie patys konservatnikai sako, tai mes žinokite taip gerai dirbom, kad ekonomika taip klesti ir kyla, kad jūs net patys nepastebit, kaip viskas kyla ir gerėja. 400 žmonių va taip, vienu ypu atleidžiami iš darbo, 800 šeimų praranda arba visą pajamų dalį arba dalį pajamų maistui, ūkiui, namų išlaikymui ir panašiai. Ir čia gyvenimas sako, kad gerėja. Lietuvos mastu tai yra baisų skaičių, o dar prieš tai rodėm, kad užsidaro tekstilės įmonių visą krūvą, restoranai bankrutuoja ir net garsus restoranai, kurie visai neseniai gavo tą vadinamą Michelin padangą. Nu, aš čia taip ironizuoju, čia Pratsko restoranas, garsus, apdovanotas ir tas bankrutavo ir užsidarė. Ir Vilniaus prestižas, ir viskas čia iš gero gyvenimo. Matyt, žmonės turi tiek pinigų, kad valgo pinigus ir neina valgyti į restoranus. Nu, pinigai skaniau, negu gerai prabangiai tarptautinius apdovanojimus pelniusi maistą valgyti. Bet taip, tokia situacija, čia aš ironizuoju, bet visi suprantam, apie ką kalba, ir šita žinia iš tikrųjų yra baisi. Ypač tiem žmonėm, kurie netenka darbo. Važiuojame toliau. Neliko normalių popierinių bilietų Vilniuje ir nuo 24 metų rugsėjo 1 bilietai viešajame transporte tik atsiskaitant banko kortelėse arba išmaniaisiais įrenginiais popierinių bilietų iš vairuotojų įsigyti nebus galima. Nepriima grinų, nebus popierinių pinigų ir sako, kad čia, nu čia ne joks ne konclageris. O aš tiesiog noriu, nu taip paklausti. Labai dažnai, ir mes rodėm savo laidoj, labai dažnai pranešama, kad ups, atsiprašom, sutryko truputį bankinės ten pas mūsų sistemos ir kortelių neaptarnauja. Buvo netoks atvejis, kad nuo penktadienio iki sekmadienio žmonės negalėjo pasinaudoti kortelėm savo. Reiškia, negalės naudotis visuomeniniu transportu, jau tada negalėjo maisto apsipirkti. Ir Rūta Mikelkevičiūtė, garsi žurnalistė, piktinosi, kaip čia taip yra, aš kortelių negalėjau pasinaudoti. Grynų neturėjo ir kajuk. Tai jeigu sutriks atsiskaitimas tom bankiniam kortelėm, reiškia, nei vienas keleivis neturėtų būti perverstas arba visi važiuos zuikiu. Čia tas vat visas skaitmenizavimas va toks vilnietiškas iš tikrųjų yra tokio inovatyvaus įtraukaus nupušimo požymis, kad jie įsivaizduoja, kad atvažiavęs iš provincijos žmogelis naudojasi kažkokiu įmantriu išmaniuoju įrengiu atsiskaityti arba kortelę. Jie visi žmonės pardavę savo ūkelį ir šiltadaržį, išaugintą pomidoriuką ar agurkiuką, gavo grynus ir jisai supranta, kad jis su tais eurais gali nusipirkti viską. O Vilnius jam sako, a va tau, pas mus biletai grynais neparduodam ir tau popierinio neduosim. O kokį tu man duosi biletą? Kokį tu man tada duosi biletą? Čia aš net nenoriu gilintis, bet jau nupušimas ir alternatyvos neturėjimas esant ekstremaliai situacijai toks akivaizdus, kad supranti, kad tie, kas sugalvojo šitą nesąmonę, apskritai apie pasekmes neturi jokio supratimo ir kai staiga pasidarys ČP, niekas neaptarnaus kortelių, visi sakys, kaip čia taip atsitiko, nepagalvojom. Jie apskritai tiesiog neturi gebėjimo galvoti. Dėl to jiems pastoviai taip atsitinka, kažkokios kliauzos, ir jie paskui išmasto. Tai, kas nedirba, tas neklysta. Realiai jie išvis nieko nedirba, tik tai klysta. Va taip, tokią situaciją ir turim. Sostinė. Sostinė, jie ten patys išsirinko, ką norėjo. Su kuo visus ir sveikinam. Važiuojame toliau. Tokia pabaigai visai informacija, pasižiūrėkit. Ar žinote, kad vienas vidutinis keleivinis lėktuvas sudegina 80 tonų deguonies, o tiek deguonies pagamina 40 000 hektarų miško? Apie kokį žalią kursą čia mums pasaka seka visokie Gentvilai ir jų bendrininkai, kai matote 1000 hektarų skerdžia Lietuvos miškus, pjauna ir išveža žaliavą. Žaliavą į užsienį ir mums sako, tai mesgi pjaunam dėl žalumo, dėl žaliojo kurso, mes esam labai žali, kuo mažiau miškų, to žaliau. Čia toks kognityvinis disonansas ir taip vienas kitai prieštaraujančios dvi mintis vienam sakiny, kad jie arba buki, kad to nesuvokia, arba tiesiog tyčiojasi žmonių, sakydami, Gentvilas kaip sako, nu mesgi pjaunam miškus dėl to, kad žalumo būtų daugiau. Aš jau čia net komentuoti nenoriu, iš tiesų nenoriu, nes čia akivaizdžiai patyčia. Ir kai aplinkos ministras tiesiog yra miško skerdimo ministras, tai aš manau, kad jį reikėtų teisti už Lietuvos turto tyčinį naikinimą. Mano čia nuomonė tokia ir aš manau, kad būtinai tą reikėtų padaryti. Taigi šiandien tiek iš kiemo pusės, pabaigiam taip, nu, sakykim taip. Riebiau, tegul bus. Ačiū visiems, kad esate kartu, ačiū visiems, kad siunčiate mums įvairiausią tą medžiagėlę, laiškus įvairiausius rašote, kad komentuojate, kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon platformą, tiek pervesdami paramėlį į Komikų teatrą, tiek paspausdami tą mygtuką. Ačiū esantį čia apačioje ir tapdami mūsų aukotojais ir kanalo klubo nariais. Visiems gerų dienų. Matote šventą, mes susitinkam su žmonėm ir matom, visi sako, tie konservatoriai su tais liberastais, va čia jau visiems. Ir labai daug žmonių sako, ašgi už juos balsavau, aš galvojau, jie mane apgavo visiškai, nedovanosiu. Begalė žmonių taip sako. Ir aš tiesiog kviečiu, kad kuo daugiau mūsų ateitų į rinkimus ir kuo daugiau tvirtai pareikštų savo tvirtą, lietuvišką balsą ir žodį prieš šitos valstybės naikintojus. Visiems gerų dienų. Ate.